Skaitinys iš Šventojo Paštalo Pauliaus pirmojo laiško tesalonikiečiams. Broliai, prašome ir raginame jūs viešpatyje Jėzuje. Jeigu išmokote iš mūsų, kaip privalote elgtis ir patikti Dievui, o jūs taip ir elgiatės, tai darykite vis daugiau pažangos. Jūs juk žinote, kokiu nurodymu esame jums davę viešpaties Jėzaus vardu. Tokiagi Dievo valia, jūsų šventėjimas. Susilaikykite nuo ištvirkavimo. Kiekvienas jūsų tai išmoksta laikyti savo į indą šventai ir pagarbiai, nepasiduodamas nežabotiems geismams, kaip esti tarp pagonių, kurie nepažįsta Dievo. Tegul niekas neperžengia ribų ir neapgaudinėja savo brolio šituo reikalu, nes viešpats keršija už visus tokius nusižengimus, kaip jau esame sakę ir patvirtinę. Dievas mus pašaukė nesusitepimui, bet šventėjimui. Todėl, kas tai atmeta, ne žmogų atmeta, bet Dievą, kuris jums duoda savo šventąją dvasę. Tai Dievo žodis. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį. Viešpats pasaulio valdovas, te džiūgauja žemė, te krykštauja salos, jį juose debesys tamsus, teisė, teisybė grįstas jo sostas. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį. Sutirpsta kaip vaškas, kalnai išsigandę prieš viešpatį viso pasaulio valdovą. Byloja dangus apie jo teisingumą, jo garbingumą regi pasaulis. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį. Kurie pikto nekenčia, viešpats tuos myli, saugo savo bičiulių gyvybę, vaduoja jis juos iš nedorėlių rankos. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį. Palaimos šviesa teisingajam šviečia, tiesio širdies žmogui linksmybė. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį, jo šventąjį vardą minėkit. Teisingieji, džiaukitės viešpaties prieglobstį. Alleluja, alleluja, alleluja. Visą laiką budėkite ir melskitės, kad sugebėtumėte, kaip reikia stoti žmogaus sūnaus akivaizdoje. Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo savo mokiniams, su dangaus karalyste bus panašiai kaip su 10 mergaičių, kurios pasiėmusio žibintus išėjo pasitikti jaunikio. 5 iš jų buvo paikos ir 5 protingos. Taigi paikosios pasiėmė žibintus, o nepasiėmė alyvos. Protingosios kartu su žibintais pasiėmė induose ir alyvos. Jaunikiui vėluojant, visos ėmė snausti ir užmigo. Vidurnaktį pasigirdo balsai. Štai jaunikis, išeikite pasitikti. Tuomet visos mergaitės atsikėlė ir taisėsi žibintus. Paikosios sakė protingosioms, duokite mums alyvos, nes mūsų žibintai gęsta. Protingosios atsakė, kad kartais nepristiktų ir mums ir jums, verčiau nueikite pas prekiautojus ir nusipirkite. Joms beeinant pirkti atėjo jaunikis, kurios buvo pasiruošusios įėjo kartu su juo į vestuves ir durys buvo uždarytos. Vėliau atėjo ir anos mergaitės ir ėmė prašytis, gerbiamasis, atidaryk, čia mes. O jis atsakė, iš tiesų sakau jums, aš jūsų nepažįstu. Taigi, budėkite, nes nežinote nei dienos, nei valandos. Pirmasis skaitinys iš laiško tesalonikiečiams,
Šiandieną mums perteikia labai svarbią žinę Dievo valia jūsų šventėjimas. Šventėjimo savoka šiandienę prasme reikštų ryštą visuminės arba holistinės brandos keliui. Esminė visuminės žmogaus brandos gyja teologiniu požiūriu žinoma laikytina metafizinė gyvenimo perspektyva. Tačiau šventėjimas kaip kelias į visuminę asmenybės brandą apima visų pirma taip pat moralinę ir dvasinę brandą, bet ir intelektinę ir emocinę brandą, taip pat socialinę ir politinę žmogaus brandą ir turbūt taip pat ekologinę ir estetinę. Nes žmogaus tobulėjimas dievų valia turi būti visuminis, panašėjimas į Dievą, mūsų tikslas, o Dievas yra visokeriopai tobulas, kaip tikime, kaip galvojame, taigi ne vienu kuriuo atžvilgiu, bet visais parametrais, visomis savo galiomis žmogui skirta tobulintis. Šventėjimas reiškia ne stabilią būseną, bet nuolatinį procesą. Ir čia labai svarbu, kad apaštalas sako, dievų valia ne jūsų šventumas, bet jūsų šventėjimas. Ir taip jis pabrėžia dinaminį žmogaus gyvenimo aspektą. Ir tai labai, labai egzistenciškai ir psichologiškai ir antropologiškai labai svarbu. Ta galimybė eiti keliu, judėti, jie iš tikrųjų išsprendžia daugybę mūsų gyvenimo problemų. Bet pirmiausia, tai yra ryštas judėti link visaverčio gyvenimo, link dieviškosios tikrovės, ryštas kasdieniai saviugdai nuolatiniam brandos procesui. Šventėti, tai galime sakyti visų pirma, taip pat praplėsti savo dvasios akiratį. Praplėsdami akiratį mes tiesiog išsivaduojame, išsilukštename iš savo trūkumų ir ydų. Todėl norėti, sakytume, tobulintis, norėti šventėti, norėti visapusiškai ugdyti savo asmenybę yra labai produktyvu, labai veiksminga. Mūsų siekiai, mūsų aspiracijos, mūsų kilnus tikslai ir be galo sukuria puikias stiprias prielaidas mūsų asmenybės raidai. Didžiausios ir svarbiausios žmogaus problemos dažnai žmogui rodosi kaip neišsprendžiamos. Ir pačiam žmogui ir iš šalies turbūt nelengva arba atrodo neįmanoma. Patarti, žinoma, įmanoma, bet atlikti, padaryti, išspręsti kažkaip logiškai dažnai atrodo tai neveiksmingas tas sprendimas išskyrus vieną svarbų būdą. Kai atrodo, kad mūsų trūkumų, mūsų negalime niekaip jų, iš jų išlipti, tai galime iš jų išaugti. Ir šis išaugimas tai naujo lygmens sąmonė. Ji mumyse gimsta, kai atrandame aukštesnius ir platesnius interesus. Praplėsti gyvenimo horizontai tų aukštesniųjų ir platesniųjų interesų susilpnina neišsprendžiamomis atrodžiusių problemų tariamą svarbą ir jos liaujasi būti centrinėmis mūsų gyvenime.
susidūrusios su naujais ir stipriais mūsų gyvenimo siekiais, su naujais ir stipriais gyvenimo tikslais. Tos problemos ar tie trūkumai ar tos ydos praranda savo reikšmingumą ir galę mums. Todėl žengti šventėjimo arba visuminės žmogiškosios brandos keliu, tai visų žmogiškųjų problemų ir visų sudėtingų situacijų sprendimo būdas. Nepaslaptis, kad esama daugelio krikščionių, kurie nepajėgia atitikti bažnytinių standartų, nors ir galbūt labai norėtų arba labai stengiasi. Ir tuomet jiems būtų išsigelbėjimas pasirinkti nuolatinės pažangos kelią, šventėjimo procesą, kuris mums visiems, ir kurie gal turime problemų, ir kurie atrodo jų nejaučiame arba net tokių neturime ryškių, kurios mus labai vargintų, mums visiems vis dėlto nuolatinės pažangos kelias yra sėkmingas, savo asmenybės brandinimo kelias ir kelias, jeigu norime, į išganymą. Taigi apaštalas sako, kad šventėjimas Dievo valia. Ir ką tai reiškia? Tai du dalykus galime išskirti. Pirma, Dievo valia čia nusakoma, kad tai yra objektyvusis mūsų gyvenimo gėris. Tai ne mūsų žmonių susigalvotas kažkoks tai subjektyvus dalykas, bet, sakytume, paties gyvenimo, pačios egzistencijos tikrasis tikslas, tai mūsų asmenybės branda. Taip, ir antra, Dievo valia, tas pasakymas, kad mūsų šventėjimas Dievo valia, tai reiškia, kad šventėjimu arba mūsų visuminės brandos kelyje mes nesame vieni, kad tai nėra kalba vien apie mūsų pastangas, bet taip pat apie antgamtinę pagalbą, Dievo ir šventųjų pagalbą mums, kuri ateina savaimingai. Taip kaip Dievo valia mūsų šventėjimas, tai reiškia, kad Dievas jau sugalvojęs, jeigu taip sakytume, sugalvojęs Dievas už mus, jau jis turi tą idėją mums, mums dar tik vėliau ją sužinojus ar išgirdus iš Dievo, iš apaštalo Pauliaus, pavyzdžiui, šiuo atveju. Taigi dangaus parama kilniems mūsų siekiams ateina anksčiau, nei mes jos prašome. Jie ateina savaime. Pačios mūsų kilnios pastangos ir taurios intencijos pritraukia dangaus pagalbą. Ir žinoma, sąmoningas mūsų tos pagalbos priėmimas ir bendradarbiavimas su ja duoda mums rezultatų, kad mes sėkmingai žengiame šventėjimo arba visuminės holistinės asmenybės brandos keliu. Homiliją sakė profesorius, habilituotas teologijos.